komentaras? Nu, šios dienos rungtynės reikėtų žiūrėti kaip iš dviejų dalių. 35 minutės ir likusios 5 minutės. 35 minutės pirmas mes tikrai sužaidėm gerą krepšinį, gerą gynybą, viską darėm, ką buvom numatę planuoti. Ir jeigu pradžioj nepataikėm keletą laisvų metimų, tai žinojom, kad nuo gynybos pradėdami vis tiek ateis tas ritmas. Kas ir atsitiko, tie ir tikrai sužaidėm labai stipriai ir galingai. Ir aišku, turiu atsiprašyti visų už paskutinės 5 minutės, nes taip žaisti negalima. Reikia gerbti ir žiūrovą, ir save, ir tos draugus, kurie padarė skirtumą. Deja, taip ir įvyko. Kas nulėmė trenerį tokią gerą pradžią? Buvo geras susikaupimas, buvo gera analizė, buvo geros emocijos galbūt po rungtynių su prancūzais ir visa tai įtakojo. Mes tikrai sužaidėm labai geras tas 25 minutės. Darėm, ką reikia, neperskubėjom netgi po kelių pirmų atakų, kada galbūt mes buvom ir laisvi, bet galėjom dar biškai paieškoti pozicijų, mes po to pradėjom tą daryti ir suradom dar laisvesnius žaidėjus ir gavos ir greitas viskas, sakau, išskyrus paskutinės 5 minutės. Tai tas pasis 5 minutės, tas, kaip sakyt, nesąmoningas, atsipalaidavimas? Ne visiškai taip. Čia yra dar daug problemų, apie kurias galima būtų ir kitur ir plačiau kalbėti. Trenerių pergalė prieš prancūzus buvo rekordinė persvara, dabar dar didesnis pranašumas, ar tai reiškia? Kodėl prieš prancūzus rekordinė? 14 taškų. O niekada istorijoje Lietuvė nėra. Ne. Šiame čempionate. Ir dabar dar didesnė pergalė. Ar tai reiškia, kad komandos forma kyla, gerėja? Galbūt suprantat, žaidėjai pradeda suprasti rolę, vaidmenį, visą kitką ir pabiškis įvažiuoti galbūt. Man patinka, nuo pat pradžios, kaip mes gynamės, mes ne visą laiką, kai tas galbūt priimam teisingus sprendimus palimti. Galbūt pas mus yra daug konkurencijos, sakysim, kai kuriuose pozicijose. Kada mes, nuimam tą savo ego, žaidžiam kaip komandą, mes tikrai žaidžiam gana pakankamai stipriai. Nors, aišku, silpnų vietų pas mus ir gynė. O dabar daugiau teisingų sprendimų puolant? Ko dar reikia, kai vedi ten 30 taškų prieš belgus, kurie gerai žaidžia, kaip dabar tą klausimą atsakyti? Per paskutinės dvies rungtynės. Prašau? Per paskutinės dvies rungtynės. Paskutinės dvi rungtynės buvo labai geros rungtynės, aš esu patenkintas, kad taip žaisti. Šiandien turėt galimybę ir lyderius pailsinti? Būtent tai mes ir darėm pabaigoje, suprantat, ne tai, kad pailsėt dabar žaidžiam per vieną dieną, bet ir, kaip sakant, apsaugot nuo bet kokio atsitiktinų. Bet ne visiškai gavos tai, kas norėjo. Nes lyderiam to laiko kaip ir užtenka. Jie žaidžia kas antrą dieną, jie yra geram ritme, jie nebereikia jau, jiem duot dar pažaist minučių, kad jie pajūstų. Taip, kad gerai, ačiū. Šo. 13. Svarbu nesuantyti mane. Tai va.